Kas pasibili gerą? Nu ką, darbai, vaikai, nu tai žinai, kaip visada, nieko gerą. Kaip stepa ošvenė? Normaliai. Dar vis vietoj? Dar gyva? Lekčiau. Katinas namų nepaliko? Ne. Tai va, kodėl tu jam ošiniai neužleidai Ozio kambario? Tau geriau Ozis negu ošinė. Koks Jeigu... Ozis? A, Ogis. Ogis ir tarakonai. Jo. Iš Ozio šalies. O. Ne, jo katinas Ogis. Nu tai mes žinom, žinom. Tu gis Ispanijai. Nu, tai gerai iš Ozio šalies. Nope. Mirė. Ai, nuo forto mane šaudo. Gali tu nors padaryti? Jau, užsegu aš jį. Platforma. Kad atsigulų šautos kažkaip lietai taisosi? Galiu iš kitų katerį išlėtinti už jo nugaros, jeigu nori. Man padėkim savo tik garnas. Daryt? Užmušė, nu tu blėt! Iš tik turėjo spaudžiūrių kaukulę. Oi čia, buvo feilas karvė. Tankų atvarė. Pravažiavo iš galvos. Tai išklausiu visai ne tie žmonės. Būna taip, aišku. Klasik. Taip visą laiką būna. Oi, nu. Faini žemėlapiai, iš tikrųjų. Ach, tai verta. Gerai. Fainai. Žiūrėk, keturi iš karto pareikia čia gerai. I believe I can fly. Nu, indianos. Open squad. Nu, atidaryk jam. Pats vadovauju, tai atidarinėk, jeigu nori. Ai, aš... Oi, lobs. Kiuosi, čia yra šiek. Ai, išsaugot reikia? Ką, dar gedas, nu maladės, išėjo. Čia jau nėra ką nuo jo sakyti. Gedelfield. Dan. Va taip, va. Geras, čia galima paspirt kolono šitas. Jis trupa. Pasibėgėja ir trupa. Aš... Supermenas? Nu, šiandien. Žiūrėk, va. Mačiau, mačiau. Ei! Kairė.
Nespeko. Patik skanėsto duosiu. We have lost objective Charlie. Kita kart pasištenkoje net du iš karto pjauti. Supratau, gerai. Einu iš tyli į A. Rėk, rėk! Malūnas šitkanas. Bora. Jebė, tata. Bėga. Na, palikit man baronką. Baronka, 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 baronka. Thanks. We are losing objective apples. Cheateriai. Aš ne vienas grįgės pažiūrėks. Didesnis šitas. Man paksnoja. Uodai, mašalai. Ar kažkas rimčiau? Vyrai? Ir ne tik. Vyrai baksnoja tau. Taip bėga, kalnes numauna į durę. Tai gerai, kad prieš durimą adatos daugiau ką nors nedaro. Tai gerai, kad durė tik adatą. Ir tą pačią, ta prasme, į subinę durę. Ai, katė. Dirty mind. Daddy little mind, dirty little mind, daddy little mind, daddy little mind! Mūsų skuodo, kada pažiūrėkit, kem šeši. Kaip vaizdelis. Ką aš galiu pasakyt? Elite?